Atliekų kultūra, tai menas filosofija, tai poilsis atnaujintoje sofoje. Atliekų kultūra, tai įpročiai ir pamokos, tai ateities ir meilės žemėj pamatas. Labas rytas tiems, kam atliekų kultūra jau tapo gyvenimo būdu, ir labas rytas tiems, kas šį žodžių junginį girdi pirmą kartą. Nuo šiol TV6 kanalu kiekvieną šeštadienį 11 ryto kalbėsime apie tai, kas svarbu ir ką turėtumėte žinoti, norėdami tapti atsakingais vartotojais. O dabar dėmesio į ekranus, ką šįryt matysite. Šiandien laidoje atliekų kultūra. Norite vartoti atsakingai, bet neturite laiko ieškoti informacijos? Atliekų kultūra – jūsų tvaraus gyvenimo gidas. Na, nuo kitų metų turėsime visą galimybę rūšiuoti maistą. Maisto didžiausia pagarba jaučia. Taip. Mūsų realiai maisto labai mažai išsimeta. Ko randate išskirtinio ir netikėto? Jūs įsivaizduotumėt, kiek žmonės išmeta pinigų, tai yra tikrai dideli kiekiai. Kiekvienoje laidoje kalbėsime apie tai, kas svarbu, kas įdomu ir ką turite žinoti. Šis rytas neišimtis. Dėmesio į ekranus. Labai džiaugiuosi, kad mes galime pakalbėti šiandien su VATS direktoriumi Tomu Vaitkevičiumi. Ir sveiki, Tomai. Sveiki. Labai malonu taip pasimatyti praktiškai neoficialioje aplinkoje. Ir pakalbėti apie tai, kas iš tikrųjų yra svarbu. Tai pirmiausia, mūsų žiūrovam norėčiau akcentuoti. Kas yra atliekų kultūra? Kaip jūs galvojate, ką norėtumėt pasakyti? Tas pavadinimas kultūros dalis. Ne? Kultūra yra šiaip bendresnė. Ar reikia visiems aiškinti, ne, atšiukšlinti yra negražu. Atrodo elementarus. Gimus, mums paaiškinus, tėvams turėtų būti labai elementaru paaiškinti. Na, negalima to daryti ir vis savaime suprantama. Ir net jeigu tie, kas daro, tai puikiai supranta, kad daro negerai. Nes daro dažniausia pasislėpę vakare, naktį ir tada, kai jo nemato. Tai tas suvokimas yra pakankamai natūralus. Jeigu žiūrėti plačiau, ne, na, tas taisyklės, kaip sakau, jos gali būti labai sudėtingai. Mes galim daug galvoti, vartyti tą daiktą, kuris tampa atlieka, kur jį mesti, iš ko jisai susideda ir panašiai, tas yra gerai. Bet tokiam kultūra žaliam, ne, nu, man atrodo labai elementariai. Taip pradžia, kaip sakiau, ne, šiukšlin. Antra, iš tiesų vartok labai atsakingai. Ne, supras, kad atliekų gaminimas bet kokio atveju yra negerai. Jeigu tu sugebėsi tos pačius maišelius patausoti, jeigu tu sugebėsi suvalgyti tai, ką nusiperki, jeigu tu sugebėsi įsirinkti produktus, kurie turi mažiau pakuotės, be abejonės, tu jau būsi pirmas ir be abejonės galėsi savo užsikabinti medalį, aš esu kultūringas. Mes turim iš tiesų suprasti, kad tai, ką mes išmetam, realiai galėtų atgimti kažkokiais naujais dalykais. Mes kalbam apie jau perdirbimą. Tam, kad perdirbti, ne, reikia tas atliekas paruošti. Tam, kad paruošti, reikia jas tinkamai atiduoti tvarkytojai. Tvarkytojas daro viską, kad mes sužinotume apie tai, kaip rūšiuoti, kur ką išmesti ir panašiai. Ir tą reikia tiesiog priimti. O taisyklės rūšiavimo, man atrodo, jeigu nenueinant labai jau toli, yra labai paprastos. Jeigu mes turime pakuotę, mes kaime pakuotę. Viskas, ar ne? Na, turim. Na, jau tikrai jau galima atskirti, kur yra stiklas, ne, kur yra plastikas, kur yra popierius. Ir atsikratykime taip, kaip tinkama. Na, nuo kitų metų turėsime visi ir galimybę rūšiuoti maistą, tai tikrai supakuoti maisto nesupainiosim. Vėlgi, įdėkime į atskirą maišiuką, uždarykime ir jį išmeskime. Turbūt, kad tiek va, tai reikia žinoti kultūringam žmogui, tas, kuris pripažįsta, kad atliekų srityje jisai irgi yra kultūringas. Apie maisto atliekų naudas ir kodėl geriau perdirbti nei išmesti būtinai pakalbėsime kitose mūsų laidose. Mes, suaugusieji, tikrai pakankamai save pažįstame, žinom savo įpročius, bet ką galvoja jaunimas, ta mūsų jaunoji karta? Ar jiems tikrai rūpi tvarumas ir kiti su to susiję klausimai? Dėmesio į ekranus, pažintis su Vacyte.
Vatytei šiandien ypatingas rytas, juk šeštadienis galėtų ilgiau pamiegoti, patinginiauti ir internetinėme pasaulyje pagyventi. Bet ne, žmogus užsispyręs ir turi labai aiškų tikslą. Kokį netrukus sužinosite. Mano tikslas šiandien sužinoti, kur dingsta atliekos nuo namų konteinerio iki jų atvežimo čia. Supratau, jos nedingsta niekur. Atvažiuoja vežėjai, kurios turbūt tenka matyti po langais, kartais papypina, jeigu mašina trukdo į kiemą įvažiuoti ar dar kažką. Tai susikrauna visas atliekas, atvažiuoja pas mūsų gamyklą ir įsipila. Grubiai gaunam apie 220 tūkstančių tonų atliekų per metus, kadangi mūsų gamykla yra atsakinga už Vilniaus apskritį visą, tai dažniausiai yra ir iki 1000 atliekų tonų atliekų per vieną dieną. Jos yra išpilamos ir jie išvažiuoja. Kas po to vyksta, kai atliekos atkeliauja pas jūs? Tai pirmiausia, atliekos pas mus yra kraunamos į linijas. Gamykla dirba nuo 6 ryto iki 11 vakaro, 5 dienas per savaitę. Atliekos yra priimamos ir šeštadieniais, ir sekmadieniais. Esant tam didesniam atliekų kiekiu dirbam ir šeštadieniais, ir švenčių dienomis, ir sekmadieniais. Ir atliekos pradeda savo kelionę per mūsų gamyklą. Pirmiausia, atliekos yra atskiriamos rankiniu būdu. Tai yra darbuotojai, kurių turi labai konkretų tikslą atrinkti kažkokią tai konkrečią atlieką arba tą atlieką, kuri iš vis neturėjo būti mišrių komunalinių atliekų sraute. Tai mes kalbam apie akumuliatorius, apie padangas, apie betono didžiulius blokus, granito blokus, na, viską, kas turėtų būti išmetama arba sutvarkoma kitai. Ir prakeliauju iš pradžių rankinį rūšiavimą, po to jau atliekos pasiekia tą visą mūsų automatinio rūšiavimo liniją. Tai pirmiausia, jos yra atskiriamos pagal frakcijos dydį. Tai yra tai, kokia atlieka yra. Prasisuka per būgnus, kurie turi atitinkamas skyles ir atliekos iškrenta į tą. Atliekos kaip plastikai prakeliauja taip pat pro automatinio rūšiavimo linijas, kuriuose atskiriame tai, kurios yra tinkamos perdirbimui ir kurios yra netinkamos perdirbimui. Netinkamos perdirbimui seniau keliaudavo dažniausiai į Vilniaus kogeneracinę jėgainę, tiesiog būdavo sudeginamos. Dabar dar tą srautą atskiriam ir nukreipiam į kietojo atgautojo kūro, arba kaip mes vadiname SRF perdirbimą, kur dar toliau jos nukeliauja į akmenės cementą ir tampa cemento sudėtinė dalimi. Tai taip maždaug vaizdas yra toksai. O tai jūs vieninteliai, kurie gaminate cementų į SRF? Taip, čia tikrai va to didžiuojamės ir dabar visiems giriamės, nes esame pirmoji įmonė ir Pabaltijyje visame tikrai, kurie sugeba iš mišraus komunalinio atliekų srauto išskirti atliekas ir pagaminti pagal kokybės vadybos standartą atitinkantį produktą. Ir tą sertifikatą gavome visiškai ne per seniausiai, tai esame vieninteliai ir gaminam tą SRF, patikimės, kad kaip sakant, prisidėsim prie atliekų visų sutvarkymų užduočių ir panašiai. Išties labai džiugu, kad atliekos gali būti taip plačiai panaudojamos. Išradingi lietuviai, ar ne? Na ir paskutinis gana intriguojantis Vatytės klausimas pašnekovui. O ko randate išskirtinio ir netikėto? Nu, be to, ką neturėtų mesti apskritai. Tai randam, bet čia toksai visada nenoriu reklamuoti, nes paskui labai visi ateina ir įsivaizduoja kaip į loteriją, tai yra pinigų. Jeigu jūs įsivaizduotumėt, kiek žmonės išmeta pinigų, tai yra tikrai dideli kiekiai. Ir kartais net jaučiasi, va tarkime, buvo Anglijos sienos uždarymas, ane, ir daug grįžo, kai stojo iš Europos Sąjungos, tada pradėjo vyrauti svarai ant linijų, ne? Tada randam toliau ginklai, sprogmenys. Tai gal muziejų darysi? Tikrai darysim. Tikrai darysim muziejų, kur planuojam visą sieną skirti visiems įdomesniem radiniam, kad pasižiūrėtume, ko išmetam, kiek išmetam. Iš tikrųjų visada žinojau, kad labai daug atliekų atkeliauja būtent pas jūs, bet buvau nustebusi, kaip daug reikia įdėti pastangų ir darbo, kad viskas būtų tvarkinga, surušiuota ir perdirbta. Tai ačiū Jums labai. Prašau. Gal dar susimatysim. Prašau, su kolegų klasiokais visada priimsim į ekskursiją, parodysim, kaip kas darom ir kaip kas vyksta. Tai dėkui labai. Dabar reklama, likite įsijungę. Atliekų kultūra, tai menas, filosofija, tai poilsis atnaujintoje sofoje. Atliekų kultūra, tai įpročiai ir pamokos, tai ateities ir meilės žemėj pamatas. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Atliekų kultūra. Ko gero dažnai pagalvojate, ar tikrai jau tie žmonės jau taip visi atsakingai rūšiuoja, ar taip atsakingai elgiasi, ar tikrai jiems svarbu, kokią žemę paliks po savęs. Jeigu aš vienas darysiu, ar kažkas pasikeis, bet turiu jums pasakyti, jūs tikrai ne vieni. Yra daugybė žmonių, kuriems tai rūpi. Ir yra žinomų žmonių, kurie turi savo atliekų kultūros filosofiją. Dėmesio į ekranus.
Šį ryt mūsų laidos herojai – žmonės, kurių pristatinėti nereikia. Kas nežino balsingojo Merūno ir žavios jo žmonos Erikos. O štai kokie jų įpročiai namuose – žino tik jie. Ar einant į maisto prekių parduotuvę pora sudaro sąrašą pirkinių? Jis surašo, aš perku. Taip, viską rašau, aš esu... Mano Merūnas sakė, kad aš buvo raitam gyvenim buvau vienuolė, nes aš viską rašau. Knygas perrašinė. Nes jeigu jai neišėjo parašyti, perrašys. O jeigu jau padarė kažkokį vieną darbą iš to sąrašo, tai viską perrašys jau be to darbo. Nu, tokia yra tokia lyga, gal sakyčiau, netruputėlį. Be tos užrašus laiko. Čia jau ekologija. Nieko neišmeta. Šiaip kiek visus lapelius realiai, kurie vat, lieka, kažkas viršų užrašyto apačioj tušiai nukirps. Ir tas, žiūriu, tų lapukų jau kolekcija kaupia. Dar aš esu suvalkėtės dukra. Jo, tai čia tai tas gal padeda ekologijai. Apie taupumą ir ekologiją taip linksmai gali pasakoti tik Merūnas su Erika. Tęsėme klausimyną. Erika vadovauja drabužių verslui. Ką jį daro, jei, pavyzdžiui, lieka audinių atraižų? Aš esu iš vis, nu, vat, matematikai neveltų. Jinai viską sudeda į dėžutės. Ir tada atvažiuoja kurjeris, vardu Merūnas. Ir visas dėžės išveša į perdirbimo konteinerį. Bet dažniausiai to tikrai nereikia, nes aš esu tiksliukas, aš viską skaičiuoju, aš skaičiuoju kiekvieną centimetriuką, nežinau, užtrauktuką, sagutę ir taip toliau, ir susirikiuoju taip, kad visko būtų cigal. Esu suvalkėtės dukra ir viskas yra taupoma. Ar Vitulskių šeimoje yra taisyklių tvarumo tema? Taip. Pirmoji taisyklė mūsų šaldytuve tai yra permatomi indeliai būtinai, nes tada tu matai, kokie likučiai yra likę, ką galima būtų suvalgyti, arba ar bėgus pietų pertrauką po darbo, gali matyti, kas, ką gali su ko sudozoti ir sulyginti ir sudėlioti. Tai nes kai būna uždari indeliai, nieko nematai, tada jau viso gero. Tada visą laiką produktus, pavyzdžiui, jeigu tu turi tris kokius tomatus, viskas turi būti vieni prie kitų sustiguota, sudėliota, kad nebūtų, nes mes mėgėjai tokie, ne, vieną atidarom, po to biškį kitą atidarom, po to dar nesiradom kažkur mes kažką. Mes mėgėjai, ar aš mėgėjas. tai va, turim, tai viskas turi būti šalia vieni prie kitų. Maisto likučiai eina į priekį šalituvą, viskas kitas eina gale. Nu, mano atveju tai dabar statybose. Tai visi nereikalingi medžiai irgi sueina ten, kur šašlaikus kept. Toliau skalūno likučiai buvo, tai va, bus aplink medelius. Visur kažkaip visada galvoji, kur dar galėtum tos likučius panaudoti. Tai čia visais atvejais mes... Kažkaip reikia tik galvoti ir viską galima sugalvoti. Išradingumo kažkokio biškį įvesti save. Aš suprantu, mes labai pripratom vartoti viską, mesti, išmesti, nereikia, nenoriu, ne. Bet kažkaip reikia pagalvoti. Galų gale, gal tau tai yra niekas, o kažkam didžiulis turtas. Taip. Oho, išties išradingi mūsų pašnekovai. Bet vis tik, jei liko maisto produktų, kas tuomet? Mes nelieka produktas, nes taip valgom, kad nelieka. Ne, iš tikrųjų. Aš užkarpysiu tą laidą, nes reikia jokios, mes viskas suvalgom. Iš tikrųjų, Erika, tai su maistu, tai maistu didžiausia pagarba jaučia. Taip. Mūsų realiai maistu labai mažai išsimeta. Ir be to aš esu toks truputį šeima šukšių dėžė. Tai ką vaikai nesuvalgo, tai aišku tėtis suvalgis, nu, neišmesim. Neišmėsim jokiais būdais. Ne, mane nuo mažens auklėjo maisto kultūrai, maisto suskirstimo jo, tada ką gaminsim, tu matai likučius, tada tu dasiperki, ką tau reikia, nu, tu, ta prasme, pas mus taip auklėjo. Aš net nežinau, nuo pat mažens mane auklėjo, kad jeigu išmeti tonos krukšlelį, pabučiuoji, tai aš iki dabar tą darau. Tai čia galbūt šiai truputėlį nesveika, bet aš taip jaučiu maisto pagarbą. Turbūt iš praeitų kartų, kurios iš tikrųjų tikra badai yra pajutusios ir žino, ką reiškia duona, kurios truko turbūt ir tiems patiems senelėm, prosenelėm, tai ir perduda savunukam, nes niekada nežinai, kada vėl tokie gali būdien ateiti. Nu, ką jie mokėjo, tą mus išmokė. Taip. Tikrai dabar retai, kada pagalvojame, kaip gyveno mūsų proseneliai ir seneliai, o vertėtų. Ačiū Erika ir Merūnai už priminimą, tokias gražias, šiltas emocijas ir pasidalijimą savo įpročiais, kurie tikime, bus naudingi ir jums. Dažnai girdime. Vartokime atsakingai, įsigykime tik tiek maisto, kiek iš tikrųjų reikia, bet ar visuomet pavyksta? Tikrai ne. Tad ką daryti, jeigu šaldytuve liko maisto? Ogi pasigaminti patiekalą iš to, kas liko.
Sveiki, mano vardas Liucina Rimgailė ir šiandien turiu užduoti paruošti kažką skanaus iš to, ką turiu šaldytuve. Ir tiesiog pagalvojau, kad vienas iš tokių greičiausiai turbūt gendančių dalykų yra uogos, kurias kartais mes sėkmingai nuperkam, kartais nelabai. Ir būna, kad jos pradeda gesti greičiau, negu mes norėtume. Tai lygiai taip pat duona, kuri pradeda džiūti ir tikėtina, kad jeigu tokia maža šeima kaip mūsų, tai nespėjam suvalgyti. Todėl šiandien kepsiu duonos tokį kaip apkepą pudingą, į kurį galima sudėti bet kokius turimus vaisius, uogas, tokius dalykus, sunaudoti duonos likučius, vieną kitą kiaušinį, jeigu toks yra lygęs. Na ir galų gale irgi su pienu visaip ten būna litrą nusiperkė, o būna, kad tik pusė yra reikalinga. Tai šiandien parodysiu tiesiog, ką galima su tokiais savo produktais ir padaryti. Atkreipkite dėmesį, kad Liucina naudos tuos ingredientus, kuriuos turi namuose. Tad kiekiai ir patys produktai gali keistis priklausomai nuo turinio jūsų šaldytuve ir gebėjimo improvizuoti. Linkime įkvėpimo ir fantazijos, o dabar dėmesio gamybos procesas. Duonos pudingas pagal Liucina Rimgailę. Jums reikės 7 batono riekelių, 50 gramų sviesto, 1 banano, kelių braškių, kelių šilaugių, 1 stiklinės pieno, 2 kiaušinių, 1,5 arbatinio šaukštelio cinamono, cukraus pagal skonį, žiupsnelio vanilinio cukraus, pusės pasifloro vaisiaus, šiek tiek cukraus pudros. Tai ką mums šiandien reikia padaryti? Paimti duoną ir ją aptepti plonu sluoksniu sviestuko. Sviestu užteptas riekelės Liucina perpjauna per pusę ir netrukus dėsi kepimo formelę. Bet prieš tai ją reikia ištepti taip pat gabalėlių sviesto, kad pyragas neprikeptų. Iš tikrųjų, tai pas mane nuo visokių pyragų kepimo, tai tikrai dažnai būna, kad nuo kažkurio pakelio lieka mažas ten gabaliukas sviesto ir aš kažkaip taip susuku, paskui vėl naują paimu, vėl ten kažkaip susikaupia, tai netgi tokiam patiekului irgi kuo puikiausiai sviestą susinaudoja. Taip pat kaip ir, pavyzdžiui, bananai, kurie jau truputėlį yra parudavę, tokie, kurios jau matosi, kad reikėtų sunaudoti, tai dažniausiai mes darom kokią bananų duoną, o čia yra viskas dar paprasčiau. Tai aš supjaustau tiesiog griežinėliais bananą. Ir kadangi pas mane plius prie banano bus uogų, tai aš jų irgi į kai kurios tarpelius įdėsiu ir dar ant viršaus užbarstysiu. Taip gražiai sluoksniuojame. Duonelė, bananai, tol kol bus užpildyta visa kepimo formelė. Viskas, šis etapas jau baigtas, bet tai dar ne viskas. Kokį dalyką dabar reikia padaryti, tai užpilą. 300 ml pieno, 2 kiaušiniai. Liucina užpilui paruošti naudoja štai tokį aparatą, bet jei tokio neturite, galite naudoti rankinį plakiklį arba šakutę. Virtuvėje nėra padėties, be išeities. Pienas ir kiaušiniai jau plakiklyje, dabar cukraus eilė. Aš dalį cukraus sunaudoju į pieno plakinį ir šiek tiek jo palieku, kad galėčiau užbarstyti ant viršaus, tai tokį traškų, tokį kaip ir apvalkaliuką duos. Šiek tiek vanilės cukraus. Cinamonas. Aš cinamoną labai mėgstu, todėl jo negailiu. Ir mano sūnus irgi mėgsta, tai tikrai drąsiai galiu dėti. Ir tiesiog trumpai paplaku, kad kiaušiniai su pienu gerai susiplaktų. Kol aparatas dirbo, Liucina išnaudojo laiką, susitvarkė darbo stalą ir tęsė patiekalo gamybą toliau. Taigi, ką aš noriu dar padaryti, tai truputėlį pasmulkinti savo turimas braškės. Labai džiaugiuosi, kad nusprendžiau daryti šitą patiekalą, nes tikrai jos jau prašosi suvalgomos. Jau turbūt iki rytojaus tik tai išgyventų. Tai jas irgi kuo puikiausiai sunaudoju, supjaustu, įdedu į tarpelius. Visi vaisiai jau rado savo vietą kepimo formoje, liko juos užpilti pasigamintų užpilu. Aš truputėlį spusteliu, taip kad įsitikinčiau, kad kiekviena riekelė tikrai prisigeria mūsų nuostabaus plakinio kvapnaus. Dar viena kita uoga. Kaip minėjau, turiu šiek tiek pasifloros. Tai jinai irgi tokio mum vasaros atostogų nuotaikos suteiks. Ir tas cukraus likutis, kurį galima tiesiog taip užbarstyti ir jis tokį duos traškumą, kai jau iškeps mūsų pudingas. Ir užtenka iškepti apie 30-40 minučių 180 laipsnių temperatūrą. Tai ir padarom. Pusvalandis kantrybės ir voilà. Na štai, patiekalas mūsų iškepė, dar visas garuojantis. Tiesiog, kad gražiau atrodytų ir vaikam ir visai šeimai labiau norėtųsi, galima dar tokią cukraus pudros dulksną užbarstyti ir čiupti ir valgyti.
Šį rytą viskas. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad radote savo tinkamų patarimų. Sužinojote kažką naujo. Pasimatysime lygiai po savaitės, kitą šeštadienį, 11 ryto, tik per TV6. Iki. Tai menas, filosofija, tai poilsis.